to vietoj iš čia, kur stovėjo, plunksna palikęs. Nu, tai jisai, aš nežinau, gal jis pasikapsiko, gal nespecialiai, žinoma, jisai. Bet aš paėmėjau tą plunksnytę. Nu, pasiėmėjau atminimui taip kažkaip. Tai turiu dabar būtę. Dovanų nuo gandro. Ja, dovanų nuo gandro. Labai graži tai, istorija. Tai va. O kaip jūs šnekinat gandrus? Nu, tai taip ir šnekinu, nu, sveikas gandrelį, kaiminėlį, tu toks gražus, toksai ilgakojis, toks geras draugas, kad tu mane aplankai, geras mano kaiminėlis, nu, va, taip ir pašnekinu. Kaip gražu. Ir čia pradėjom jau vasaras leisti ir anūkai atsirado anūkai, tai... Tai nebereikalo mano močiutė... Tai visada pasterizuodavom. Perkošiu, kai gaunu pienuką, perkošiu,
dėl visako ir, ir, ir pasterizuoju. Tai, nes, tai gali paragauti vienu, jisai skanus labai. Šiaip, šiaip pieną iš tiesų nemėgstu, man yra nuo vaikystės trauma kažkokia. Nes man trauma, mane, nu, mane versdavo gerti pieną su medom vakare ir aš labai nemėgdu ir matau, kadangi mane versdavo visą laiką, bet paragausiu, gal, gal mano įsitikinimus sulaužęs. Žinok, mano tai rūkštingumas, tai man geriau tinka rūkštus. Tai imk, imk, imk valgyk, nesivaržyk va ir batoną turiu. Šiaip vakar turbūt bažnyčio, kai būnu, kai ko trūksta, nusiterpu. Nu, skanus? Skanus, skanus, skanus. Taip, įpratusi kažkaip, tai aš būdavau... Tai viskas gerai iš tos patelos. Aš turėjau... Kiek jau čia tos duonas neprigrūsė? Ne, nepatogu apkalbėti, bet tą pagerdavau tą prieš tai, kai gyvenu, ne šitą savininkį, kur nusipirkusi buvo. Dieve, kartais, kai užgerdavo, tai čia... kartais, kai užgerdavo, jinai tai dvi savaitės kokias turėdavo įtvarsmepštį jūs karvėjo. Tokia gera karvė, toks vienukas geras buvo. Bet iš tikrųjų... Kai aš pati panaudau, tai nepasterizuodavau jau. Tai persikuždau, va, prašiau. Bet iš tikrųjų, va, ką pastebėjau, dabar kaip nuvažiuodavau pro kaimus ir panašiai, bet aš ir sakau, biškai gal pasikeitė tas kaimas, nes labai, labai daug iš tikrųjų alkoholizmo. Yra ir šiandien mačiau vienas. Dvir eina ne pėšės, o dviratį vedasi, nevažiuoja, o vedasi. Tai prisilaiko jisai prie to dviračio, kad nenugriūtų, vienas jau nepaeitų. Jaunas apie meilį dainavimą. Bet tai gandrai vaikus neša, ne? Nesakytas tai. Tai bijojomės mes. Tai kas jį norėjo? Bijojomės ar ne tiek. Kam jaunas buvom, niekas vaikų nenorėjo. Nenorėjo? Ne, nu tu kurgi norėsi? Tai tada... Vernų norėjo, bet ne vaikų. Ar neusniek? O tu labai jau... Per tų anekdotų išsavėjo babutės iš kalėjimo. O tu užsigryški ir paaišykis, kad tu užbėgiojimo, tai neturi kad jį paragauti net. Pavalgyk ir važiuok namo. Gerai, kad ten tu pusė dar važiuoja, to ne intų. Ne, jį čia. Čia jau smagiau mumiems. A būna jau kitos ir intų važiuoja? Tinai, tinai blogas kelias. Jį labai negeras kelias, tai mes jį ne... Bet ir intų, kai nuvažiuoja, tai... Bėda, kas dviratį parvarys. Labai geras televizorius tuose. Ne, nesinaudoju, aš čia ne... ne. Yra televizorius ten nam gale irgi, bet, bet aš neturiu laiko, aš nežiūriu televizorius, tik tai, tik tai, radi, tik tai radiją, tai klausau visokias, visokias žinias, viską klausau. Nu, jeigu šiaip galėtumėt, tai pas jūs dabar gyvena gandrai, ar... Vaksūnai, aš esu. Dar jie. Yra, yra. Šiandien buvo. Aha. Šiandien vakar, tai iš vakarų, tai čia buvo sudelį davaičiojo. Aha. Kėlėpės, kom vaikščiojo vienas ir kitas, paskui vėl skrido ir vėl skrido, jie čia vėl. O kiek laiko pas jūs gyvena? Jau daug jau metų. Daug metų. Senas lizdas jau čia. Jau. Aš jau čia 10 metų, tai jau čia jis gimės tam krašte. Tai jau virš... Virš 10 metų. Virš 20 jau dar ilgiau. Aha. O čia jūs sodybai šito ir gimėte, ne? Aš čia dėdukų namai. Aha. Mamos. Aha. Nu, tėviški. Aha, tai jūs vaikystėje čia visur laksite turbūt. Taip, taip, vaikį. Tai anant vartų buvo lizdas, tai tai, paskiau jį
nugriuo vietai, persakė man. Tai čia galitai mano, mano mamos pasbroliai. Aha. Ai, tai jie... Čia jau buvau irgi. Ai. Čia mano mamos. Dieviški tai buvo mano mamos tėvas ir mano mamų. Aha. Aha. Netaręs tu nuskubėjai, nei nepažvelgęs man į akis, šnara ir šnara vasaros vėjai, meilė prabėgo, jau nebesugrįž. Oi, tai buvo vakarai, vakarai, tai žydėjo ir kvepėjo, jėzminai, jėzminai. Tu nuskynėjai žiedą baltą, jėzminai, jėzminai. Ai, tai čia bandrai. Labas rytas. Aba, prisiminiau. Nu va. Labas ir rūtė. Nu va taip. Bet tai dar galėsiu ir pertraukt, ar jau reiks be pertrauk? Kaip jum išeina, žinokite, jis labai gražiai nenavote. Ar tu galėtų dainą apie gandrus, gandrai, dabar į telefoną? Su gandrais ir su lapais žaliais. Nes čia yra viena panelė, jis tikrai apie gandrus domisi, tai pasakiau tą dainą. Aš žinau, dabar atsiminiu. Ir su lapai žaliai, nežinau, kur ieškoti tavęs. Išėjai su gandrais ir su lapai žaliai, nežinau, kur ieškoti tavęs. Ir paklausiau aš tyliai klevų, gal ir matė gandrai, gal girdėjo klevai, kaip tą vakarą tu išėjai, gal ir matė gandrai. Gal girdėjo klevai, kaip tą vakarą tu išėjai. Ir atsakė man tyliai klevai. Ten ieškau. O iš kur šita diena yra? Kaip? Iš kur yra šita diena? Nu čia, aš net nežinau kieno čia. Čia lyg tai, kažin, ne partizanų daina, man atrodo. Tai jis, sena, kai... lietuviška? Lietuviška, jo. Kiek mano tai metų? Tokie žodžiai tu išėjai, tu bendrai. Tai, aš eičiau, tai eičiau keliu, prie šaltinio lėtų keliu. Ten aš laukčiau tavęs, ten tikėčiau, jei žinočiau, ateisi tu čia. Ar tai koks tas posmas dabar kinės? Thank you.